Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu vėl to pačioje savo mėgstamoje vietoje ir bandysim čia vėl gaudyti karšius. Tai va, žvejybos bus kelias dienas. Pabandysiu kažkaip išskirstyti galbūt į atskirus video, kad nebūtų labai didelis. Na, ir ką. Išvažiavo čia hebra po joninių, paliko man šiukšlių. Gerai, nu ką, nesikeikiam. Ir šiaip po 6:20, tai blemba, vėluoju bele kaip. Viso, reikia nebekimarinti mes meškeris, nes bus čia reikalų. Tai į pašarą kas eis, ne? Vadėja pašaras karšiams, brim. Tada vadėja džiuvėsiai, šiek tiek žalių, šiek tiek geltonų. Traperio bioaktivatorius biškelį įmesim. Šiek tiek marintų, skandintų dzikūnų. Ir kažkur pusė bankė šitos žirnių virtų. Tai va, kadangi jau po 6:20 reikia kuo greičiau susimaišyti, kol pašaras pabrinks, susiruošiu meškerę. Tai va, jo, nieko nelaukiam, makaluojamės. Gavosi toks pašarėlis su daug kažkokių įvairių detalių spalvotų. O gaudysiu ant raudonų dzikų. Pasiėmiau šį kad ir krėslą. Žinojau, kad reikės ilgai ir nuobodžiai sėdėti prie donkės. Tai va taip. Na, pirmas pasirodė mažutės. Nežinau, čia aukštės kokios arba kuojas gal rūdelis. Na, tikrai mažas. Nežinau, kur prieš tai buvo čia žmonės žvejojo, kuriam taške. Bet tikrai nemano, tai tikriausiai užšartas visai kitas galas ir neaišku, kiek ten to pašaro supilta, tai nežinau, neaišku, kiek ir ko supilta, tai nežinau, šiek tiek nelabai smagu, bet pas mane gale irgi birbina atrivą smulkmė, tai jeigu yra smulkmės, tai gal atlauks ir didesnė, nežinau. Matosi, čia nelabai mėtyta, čia gal suplūdinė varė, kažkas, nežinau. Bent jau sprendžiant iš to, kaip žolė ištrypta. Tai va. Žiūrėsim, šiaip nelabai mėgsiu žvejoti kitų žvejų vietose, nesakau, nežinai, kas sumesta. Gal ten sumesta trys kibrai to pašaro kokio. Ir jis tiesiog užrūgęs, bet sakau, tikrai manau, kad ne mano vietoj. Ir vanduo pakylės, tai dabar nebegaliu biškelį arčiau prieiti. Tai reikia iš gilumos šitų iš pamedžių mėtyti, tai irgi nelabai smagu. Tai va. Nu, kažkaip bandysim. Šiek tiek atsidariau. Toks ne monstras. Bet jau karšis. Tai va. Čia, aštuntas. Ir dabar va tokį biškį žipsnelį pasibarstau. Susikimšu į visą tą žipsnelį, visą išėryklą. Va, ten jie kažkur visi įstrigo, hebra. Ir viskas, ir šveičiu atgal.
Iešlis gesta. Geras. Antras naparnikas jam. Tai va, pavyko atsidaryti dabar. Blemkim. Traukiam. Kažką traukiam. Greičiausiai žuvį. Tokio pat dydžio. Tai va, tokio pat panašiai dydžio, gal čiučiut mažesnė. Tik nespėjau užmest. Lakas gražuolis. Greičiausiai per nėra. Bet gali tai jau... Mažus daužo. Karšiai kažkur atsitraukė.
Na va, pusė 11. Apstojo kibimas. Darysiu tokią nedidelę pertrauką. Nu kaip, didelė, nedidelė, nežinau. Reikia pasidaryti arbatėlės, pasiruošti nakčiai, susikuisti. GP susirišti antrą meškerę. Turiu signalizatorius ir užsikabinsim po bailiuką ir paliksim per naktį. Tai va, toks planas, apsikuisti, persirišti, užsidėti po boilį ir rytoj iš ryto vėl bandyti atsikelt, kokie trečią gal, ir bandyt žvejoti vėl ant dzikų. Boilis nusimsiu tada vėl ir žvejosiu su dzikūnais. Tai va, einu kuistis ir po to ryšiu meškerės. Naudosiu štai tokius boilius, 12 mm, plaukiantis braškių skonio. Tai Dem Baits Carp Food. Tai va, tokį jau vieną užsidėjau. Nu, galiu parodyti. Nu, vat kažkas tokia bus. Tai va, braškinis. Dar biškelį pašarą į uždėsiu ant tos dugninės ir šeriklėlės ir šveisim, kad savo jis ten kabotų. Gerai, gal šeriklą šį kartą apspausiu gan tvirtai, kad ilgai laikytųsi ir skleistųsi tas masaliukas. Nu ir ką, viskas, šveisim tašką. Ok, vieną sutvarkiau, liko antrą panašiai pastatyti kažkaip taip. Na va, užsimečiau ir antrą dugninę. Tik tais jau į kitą praliotą tiesiog, kad nesusipainėt. Viena bus čia, žiūrės vieną pusę. Gal kas praplauks, o kita žiūrės vieną pusę. Greipštas paruoštas, jeigu ką, ir pirmin. Viso, aš eisiu nusiprausti, pavalgyti ir mėgoti, nežinau, dabar 12, tai ko aš esu susiknisiau su tom, su antra ta dugninė ir arbata, tai prabėgo nemažai laiko, tai galvoju, gal ketvirtą kelsės, ne trečią. Iškai vis tiek reikia palsėti nors kiek. Tai va. Labas rytas, 4 ryto, nesucipė ne vienas signalizatorius per naktį, tik ramu, kiek pasikeis pavadėlį ir toliau gaudyti ant dziko, ten kaip ir kažkoks rūkas eina už manęs. Tai va, gerai, ką, tai va, keičiam taktikas ir bandom vėl karšius gaudyti.
blogo. Kur ten didesnį, nežinau. Kažkas tai tokio būtų. Antrai dugninį pasirinkau tokią nedidelę šeryklą, 20 gramų, kad tiesiog neperšer taško. Neužbombarduoti ten kaži kuo. Nepriekrauti ant dugno ten belie kiek to pašarato. Bet ar meškerė šiek tiek antra ta dugninė lengvesnė, tai su 20 gramų maža šerykla pats tas. Taip, 8 valandas ir sugalvojau, kad žvėjosiu visą dieną, tai bandysim žvėjoti ant va štai tokių lorpijo kukurūzų braškių skonio. Šiaip šitoje vietoje, kur žvėjoju, tai tikrai gerai kimba kojas stambios ant panašių kukurūzų. Esu bandęs čia su traperio kukurūzais, vanilės skonio tikrai pasiteisina. Plauko sistemą užmeti, saulė šviečia, plėšia, nereikia kažkaip labai čia daboti, jeigu jau užkimba, tai užkimba su plauko sistema. Realiai viskas, tiesiog pasikerta žuvis ir tiek. 3 kukurūzai ir į vandenį. Tai va, dabar išsitrauksiu donkės, pakeisiu dzikus ne kukurūzais, o tiesiog pasikeisiu visą pavadėlį, nes ant greitos jungties abi dvi donkės. Ant skirtingų greitų jungčių dabar išbandinėjau vieną gūrų, kitą šiaip ten kažkokią, nežinau, kitokią firmą. Tai va, pasikeisiu pavadėlį ir užsidėsiu plauko sistemą greičio ir žvejosim iki kokių 4 vakaro su kukurūzais. Naudoju aš tai tokias greitas jungtis, šitą gal mažiau pinasi ir šiandien dar pirmą kartą išbandinėjau gūrų speed beadą. Tai va. Nežinau, šitos speed beadas, greita jungtis man nelabai patinka, nes pastebėjau, kad blemba, norint pasikeisti pavadėlį, reikia replių, tai jeigu neturit ten kažkokių mažų tokių replyčių, nes tikrai su pirštais sunku atsekti, ištraukti tą, kaip pasakyti, ištraukti tą gumą. Bet šitos gūrų greitos jungties privalumas tas, kad nereikia dar gumytės kažkokios dėti ten. Jeigu slankė kas nors, tai vat atsimuša į gumą tą šeryklą su atvadu. Tai toks ir privalumas. Tai va, šitas, sakau, mažiau tiesiog pinas. Na ir jau daugiau ir jos gal pigesnis. Tai va tokie, nežinau, privalumai. Kas naudoja, tikrai geras dalykas. Va. Susirišat į pavadėlinę. Ko jums reikia, pasižymėt, norit pasikeisti sistemą, persimetit, persidėt pavadėlį, pavyzdžiui, su tiesiog plauko sistemą ir gal žiūrėt su kukurūzės. Tai va, dabar pasikeisiu pavadėlį ir žiūrėsim ant kukurūzų. Čia yra gūrų speed beadas.
Pasiemu žaselės, kad ne. Davai, išsegiau. Sakau, labai sunkis segas jie. Gur šitie greitas jungtis. Tikrai reikia replyčio, nes mažos detalės ir labai stipriai susisisi kabinė. Taip. Nusavinioju nuo pavadėlinės. Pavadėlė. Čia yra toksai kabliukas, užkabinu už kabliuką, užtraukiu vėl iki galo. Op, du kartus cuk, cuk, viskas. Sistema pakeist. Minutės darbas. Pastebėjau, kad geriausia tai galbūt būtų nenusunkinėti šitų kukurūzų, nes karštą dieną jie išsausėja labai. Kaip įmanoma, reiktų juos išlaikyti. Turi dėžiai skarbonkiai. Pasiemu tris. Šituos į šoną. Taip. Čiuk, čiuk, čiuk. Viens. Du. Pabėgo. Pabėgo kukurūzų. Trys. Čiukšt. Šitas topika. Čiukšt. Nu va. Turim plant lauko sistemos tris braškės skonio kukurūzus. Ir šveičiam atgal į vandenį. Jis iki klipsuko. Fantastika. Belia kaip karšta. Tai vidurdienis. Tris kojas pagavau, vieną pabėgo. Nemažai kibimų, iš tikrųjų daug smulkmės, tai nudaužo tuos kukurūzus ir pabėga. Kažkaip labai nenori jų imti. Tai va, kažkaip, nežinau, man traperio kukurūzai gal geresnė nei lorpio. Minkštesnė gal tavo odelė, kažkaip visą kukurūzą ima ir užkimba, tai vat. Kas čia dar nežinau, erkė išsitraukiu iš pilvo. Ir ką, dar pabaigsiu čia tos kukurūzus sugaudyti. Pafarą sunaudoti. Ir bus viskas. Tai va. Tai va, pakilo šioks toks vėjas. Dabar yra pusė dviejų. Aš sugaudžiu iš tos kukurūzus, sugaudžiu visą pašarą, kas liko. Liko pasižiūrėti, ką pagavau. Ir paleisti, ką pagavau. Tai va. Nesitaškom. Nu va, tokie vat ir laimykiai. Ir va, ir didesnių tokių karšiokų. Va. Bet tokių kažkokių dičkių nepasitaikė. Tai va, čia tokie didesni gal, sakyčiau. Keletas tokių didesnių. Nu ir ką. Į vandenį jūs, ane? Ir visą kitą šušarą. Vienas ešeriukas dar kažkaip sugebėjo užsikabinti. Gerai, visa žuvis kažkokia gyva. Nėra kažkokių leisgyvų.
truputėlį ta koja stovi, bet iš principo... Nu, tik nesaky, kad pasimiroji. Tai vat, tokia ta ir sesija. Vakaras, naktis, rytas, diena. Jo. Ir kas? Dykas, boilis ir kukurūzas. Tai vat, viską aš bandžiau visą, per visą parą. Ir va, tokie ir rezultatai. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki!